Na, sveiki, kaip gyvenate? Na, šiandien tai gegužės 18 diena. Ir šiandien norėčiau kalbėti apie darbą, darbo situaciją Japonijoje. Na, nuosiniai, na, visame pasaulyje jau žinoma, sakoma, kad Japonai per ilgai, per daug dirba. Ir jo, net ir Lietuvoje, tai žinoma, kad Japonai labai daug dirba ir net žinoma toks žodis karoši. Na tai dėl to, kad žmonės perdirba miršta. Na toks žodis, tai japonų kalbos žodis yra žinoma. Ir na, aš galbūt na, Lietuvoje irgi kai kurie žmonės žino tokį žodį. Na tai tapo tarptautinis žodis pastaruoju metu. Jo nuosiniai, gan nuosiniai ir jo. Na, kažkada jo tikrai Japonai dirbdavo taip daug, na labai daug, labai ilgai. Na, bet ta situacija Japonijoje keitėsi, pasikeitė ir yra grafika iš OECD, tai ekonominio bendradarbiavimo ir plėtros organizacijos. Yra grafika, aš radau grafiką nuo 2019 metų ir na, galbūt turi būti čia. Ir matydamas tą grafiką, Japonija vienas, du, trys, nežinau, kokioje vietoje, bet lyginant su kitomis šalimis, kaip Pietų Korea, Meksika arba jungtinėmis Amerikos valstijomis mažiau dirba. Mažiau, daug mažiau. Pagal grafiką 2019 metų grafiką Japonai dirba 1644 valandos per metus. O amerikiečiai tada dirba 1779 valandos. Na tai daug daugiau dirba. O apie korejiečius dar daugiau dirba 1949 valandos. Ir daugiausiai dirba žmonės darbuotojai iš Meksiko, nežinau lietuviškai. Na, dirba 2137 valandos. Na, todėl Japonai, na, gan mažai dirba. Na, bet tai tas darbo laikas, tai įskaitant irgi, na, valandininkas, tai, galbūt Lietuvoje irgi yra, galbūt, nežinau, tai yra valandinį atlyginimą gaunantis darbuotojas. Ir tokie darbuotojai įprastai mažiau dirba nei tikrieji darbuotojai, kurie dirba pilną darbo laiką. Na, todėl, na, ta grafika. Na, šitoje grafikoje, todėl Japonai, atrodo, kad Japonai mažai dirba, bet na, jeigu išskyrus
valandininkus, tada, na, dirba maždaug 1880 valandų. Na, bet tai dar truputį daugiau nei amerikiečiai, bet mažiau nei pietų korejiečiai. Na, todėl iš tikrųjų japonai, na, matydama grafiką, mažai, na, ne taip daug dirba, ne? Bet na, šioje grafikoje nerodo, kad japonai, kai kurie japonai, dirba nemokamai. Japonijoje yra tokia problema, kad na, darbuotojai dirba nemokamai kompanijomus. Tai vadinasi japoniškai kaip sabis zangio, service. Na, sabisu, tai kita reikšmė turi nuo anglų kalbos. Tai yra japonų kalbos anglų kalbos žodis, kaip sakyti. Tai service, tai japoniškai, japonų kalbos service reiškia kaip savarankiškai arba nemokamai, gan nemokamai. Todėl japonai dažnai nemokamai dirba. Na, todėl, na, kaip, na, įprastas darbuotojas, pavyzdžiui, pradeda dirbti, na, 9 valandą ryte ir baigiasi 5 valandą vakaro. Na, tada reikia baigti darbą 5 valandą. Bet jeigu dar daugiau darbų turi, dirba, na, tai turi būti virš valandžių trukme. Bet kai kurios kompanijos nemoka už virš valandžių trukmes ir nemokamai priverčia darbuotojams dirbti nemokamai. Na, tokia tapo tradicija na tarp Japonijos kompanijų. Ir, na, dabar dėl to, kad Japonijoje pastaruoju metu, na, nuo gan 2019 metų nustatyta griežtesnė taisyklė, įstatymas apie darbą ir, na, draudžia, na, dabar na, darbuotojams draudžiama dirbti daug virš valandžių trukmes. Aš tik, na, pamiršiau, kiek valandų dabar negalima. Na, pirmiausiai, apie darbo laiką. Na, darbo laikas turi būti 8 valandos. Tai 40 valandų per savaitę. Maždaug 4 valandų. Ir bent vieną dieną per savaitę bent reikia, na, ir reikia turėti bent vieną laisvą dienį per savaitę. Ir per 4 savaitės reikia turėti daugiau nei 4 dienos, na, 4 laisvos dienos Japonijoje. Ir apie virš valandžių trukmes
trūkumą, tada mažiausiai per mėnesį leidžiama turėti virš valandžių trūkumas darbą 45 valandos, mažiausiai. Na, todėl per metus tai iki 360 valandų galima dirbti virš valandžių. Na, tokia griežtas įstatymas buvo nustatytas Japonijoje dabar. Na, dėl to. Ir vyriausybė, ne vyriausybė, kaip sakyti. Ir, na, kam, kaip sakyti, na. Ir vyriausybė, na, gerai, tada aš to, na, tuo atveju, šiuo atveju sakau, vyriausybė stebina darbuotojų, na, darbo laiką dar griežčiau nei anksčiau, ir dėl to dabar, na, mažiau tokių nemokamų darbų egzistuoja. Na, ir jo. Na, pagal, na, dėl na, griežtos teisyklės dabar Japonai, na, dar mažiau dirba nei 2019 metais. Na, bet galbūt maždaug 1600 valandų, a ne, jo, valandų per metus dirba. Na, ir nustatyti, na, vyriausybė tokį įstatymą nustato. Ar teisingai sakau, nežinau. Įvedė tam, kad darbuotojai nemirštų nuo darbo. Ir be to nuoseniai sakoma, kad Japonų produktyvumas yra labai blogas ir blogesnis pagal lyginant su kitų šalių darbuotojais. Na, todėl, jo, Japonai neefektyviai dirbdavo, todėl darbo laikas irgi, na, būdavo ilgesnis. Ir Japonijos vyriausybė galvodama, kad, na, trumpydamas darbo laiką, na, produktyvam, na, kompanijos, na, tada vyriausybė galvojo, kad direktoriai, na, galvotų, kaip efektyviai, produktyviai dirbtų, na, darbuotojai. Na, paprastai Japonijos vyriausybė norėjo tam, kad japoniškos kompanijos rastų, na, būdą, tokį būdą, kaip efektyviai, produktyviai dirbti. Ir jo, buvo toks duomenys, kad produktyvumas išaugo neseniai, nei anksčiau, na, todėl truputį pavyko, bet dar lyginant su kitomis šalimis, daug mažiau. Ir tai problema.
Ir jo, trumpydamas darbo laiką, na truputį, truputėlį, produktyvumas išaugo. Bet jame problema, kad realybėje yra tokie darbuotojai, kurie nori dar daugiau dirbti. Na. Na, tokiems darbuotojams yra problema, kad negali dirbti daugiau, tada negali kurti daugiau, na, produktyvumo. Na, todėl ir tokia taisyklė, griežta taisyklė apie darbo laiką, tai gan žmonėms, kurie nori tingėti, nenori dirbti. Na, todėl, na, tikrai nežinome, koks rezultatas bus. Ar tai veiks gerai Japonijai, ar blogai Japonijai, nes, na, kažkada, kaip žinote, Japonai dirbdavo ilgai daug, ir tada tuo metu Japonijos ekonomika buvo labai gera. Na, bet dabar tai, na, Japonai labai mažai, na lyginant su tuo laiku, daug mažiau dirba. Ir iš tikrųjų Japonijos ekonomika tai, na, silpna. Daug silpnesnė. Ir, na, Amerika, ten, kur ekonomika yra labai stipri, na, amerikiečiai ten dirba daug, labai daug. Ir ekonomika yra stipri. Na, ir ten yra, na, ten turi būti daug darbuotojų, tokių darbuotojų, kurie nori daug dirbti, kaip pavyzdžiui, Elonas Muskas, na, tokie žmonės yra, tokių žmonių yra daug. Na, žmogus, kuris labai daug dirba ir daug kūrė produktų ir taip toliau. Na, aš manau, kad apie produktyvumą problema nėra tai, kad, na, aš manau, kad problemos nėra tame, na, darbo laike. Tai aš manau, kad darbo laikas nėra problemas. Tame nėra problemos. Aš manau, kad apie produktyvumas Japonijoje, apie produktyvumą Japonijoje, tai, na, pagal Japonijos įstatymą kompanijoms sunku atleisti darbuotojus iš darbo. Na, darbuotojai yra apsaugomi įstatymo. Ir kompanijoms labai sunku atleisti. Na, nors kai yra nekompetentingi. Na, kaip žinote, visada yra tokie nekompetentingi darbuotojai yra. Ir dirba labai blogai, neefektyviai, neproduktyviai. Ir kompanijoms tai yra jau tik sunkumas, kaip sakyti. Nesunkumas, paprastai. Tai yra kaip apkrova? Apkrova? Nežinau, ar žodis yra
tinkamas. Ir jo, kompanijoms nėra, tai nėra geras darbuotojas ir nori atleisti tam, kad samdyti geresnį darbuotoją. Bet dėl to, kad yra griežtas įstatymas atleidimui darbuotoja, negali atleisti taip lengvai darbuotoja. Ir reikia samdyti visą laiką tą darbuotoją, nekompetentingą darbuotoją, ir jam reikia mokėti atlyginimą, nors nedirba gerai. Na, toks problemas yra. Ir jeigu nebuvo tokio įstatymo, aš manau, kad Japonijos kompanijų produktyvumas būtų geresnis, nes gali atleisti tokius nekompetentingus darbuotojus ir nereikia mokėti jiems, bet vietoj to gali samdyti geresnį, kompetentingą arba protingą darbuotoją, ir tokie darbuotojai kūrė produktyvumą, ir jo, jiems gali sumokėti. Ir tokie darbuotojai dar daugiau kūrė nežinau, nauda, pelna, pelningas, na, pelna. Na, ir dėl to aš manau, kad produktyvumas bus geresnis visoje Japonijoje. Na, todėl darbo laikas tai nėra problemas, mano nuomone. Na, jeigu yra žmonės, kurie nori dirbti ilgai daug, tai jo, turi leisti. Ir jo, jeigu yra tokie žmonės, kurie nenori dirbti, tada turi atleisti. Ir tokiu būdu, na, dar bus daugiau produktyvumo. Na, kaip manote? Na, nes jeigu yra ribojimas darbo laikį, tada, pavyzdžiui, bus problemos na, kelioms kompanijoms, kaip na, ypač kūrybinėje industrijoje. Pavyzdžiui, tam reikia daug laiko tam, kad kurti kūrybinę darbą arba dalyką. Na, jeigu yra darbo laiko ribojimas, tada kai yra 5 valanda, tada steigiai reikia pabaigti darbą, ir kitai dienai reikia palikti. Na, tai turbūt problemas. Galbūt. Na. Ir pastaruoju metu Japonijoje yra problema, kad dėl to, kad Japonijos gyventojų populiacijos mažėja, tai ateityje bus, na, jau dabar, na, mažiau darbuotojų. Ir ypač, na, kai kuriuose sektoriuose
yra jau problema, kad visą laiką trūksta darbuotojų. Na, pavyzdžiui, nesakoma, kad dabar labai mažai autobusų vairuotojų. Labai mažai ir, na, daug darbo turi vienas vairuotojų, pavyzdžiui. Bet nuo šių metų nustatyta naujas įstatymas apie vairuotojų darbo laiką, kad negali ilgai dirbti. Aš neprisimenu, kiek valandų jiems leidžiama dirbti, bet dabar darbo laikas yra trumpesnis nei anksčiau. Ir dėl to autobusų kompanijoms reikėjo sumažinti autobusų skaičių, kaip sakyt, autobusų reisų ir autobusų linijų reikėjo sumažinti. Ir, na, jeigu mažėja autobusų linijų ir skaičių, tai kai kuriems žmonėms yra problema, kad negali naudoti, na, jeigu tolumoje gyvena, pavyzdžiui, ir nėra daug autobusų, tai sunku būtų išeiti į miestą, išeiti į parduotuvę ir taip toliau. Ir jo tokios problemos pasirodo dėl to. Na, jeigu nėra darbuotojų ir jeigu yra darbo laiko ribojimas, tai, na, bus tokios problemos. Na, tokių problemų bus daugiau Japonijoje. Na, bet kita vertus, kai kurioms kompanijoms bus irgi privalumas, kad, na, vietoj darbuotojų galima įvesti naują techniką ir, na, dėl to gali, na, tokie, na, pavyzdžiui, robotai gali, na, efektyviau, produktyviau dirbti nei žmonės. Būna, toks privalumas irgi yra. Na, todėl, jo, yra pliusas ir minusas. Na, bet nežinau. Ar darbo laiko ribojimas dabar reikalingas? Aš nežinau. Kaip manote? Na, aš manau, kad dar vyriausybė privers japonams mažiau dirbti. Na, aš manau, na, galbūt nori, taip nori. Na, mano parduotuvėje irgi, na, tas griežtas įstatymas yra, ir, na, daugiau darbuotojų, na, reikia, na, jiems reikia grįžti namo anksčiau, greičiau, kaip sakyti, jo, trumpiau reikia dirbti dabar, na. Ir dabar Japonijoje dar, na, nežinau, dar man atrodo, kad dar daug Japonų nepriprata prie to įstatymo. Ir man atrodo, kad dar yra tokios kompanijos, kurios negali rasti
būdo, kaip efektyviai, produktyviai dirbti. Todėl dėl to, na, būna, kad vienam asmeniui dabar, na, labai daug darbų ir negali baigti, na, atlikti tuos darbus. Na, dar yra sunkumų. Na, o ir buvo įdomumas, kad matydamas tą grafiką, Lietuva tai po Japonijos daug dirba. Na, lietuviai, na, pagal tą grafiką dirba 1635 valandos, o japonai dirba 1644 valandos. Na, yra labai mažas skirtumas. Aš nesitikėjau, kad po Japonijos būtų Lietuva. Na, bet nežinau kaip dabar, bet aš manau, kad neskiriasi daug po 5 metų. Na, Lietuvoje dažnai, na, kartais kalbama, kad japonai per ilgai dirba, bet iš tikrųjų neskiriasi. Na. O, na, aš sakiau, kad yra įskaitant valandininkus, na, todėl valandinius darbuotojus. Na, dėl to truputį šioje grafikoje, na, atrodo, kad japonai mažai dirba. Na, todėl, iš tikrųjų, jeigu pilna darbo laiką dirba, japonai dar truputį daugiau nei amerikiečiai, bet neskiriasi daug. Ir ką norėjau sakyti, pamiršau. Na, nežinau. Na, galbūt šį kartą baigiu tą video. Jau per ilgai kalbėjau. Iki. Sveiki visiems. Neseniai pradėjau YouTube kanalo narystę ir įkėlusiu labai daug video iš Japonijos. Ir tada galite sužinoti ir išmokti daugiau apie Japoniją. Na, todėl prisijunkite prie mano YouTube kanalo narystės. Ačiū.